Alas, vakaras, berniukai, mergaitės. Norisi išnykti ir nutraukti grandinės, ne iš pirmas toks, ne iš paskutinės, pažvelgiu atgal. Į nueitą kelią cigaretę traukiu, iš kiauros kišenės aš rašau dainas, kurių nereikia niekam. Ir barstau mintis nerandančias savo vietos, viskas ką darau, tik skausmas be paguodos, gal jau laikas baigti. Kartais taip atrodo, na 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 na. Galima išeiti ten, kur akis veda, bet mane sustabdo, žmonės taip nedaro. Ką čia sugalvojai, būk brolau toks mielas, tupėkis savo kamputyje ir nekelk problemų. Aš rašau dainas, kurių nereikia niekam, ir barstau mintis nerandančias savo vietos, viskas ką darau, skausmas be paguodos, gal jau laikas baigti. Kartais taip atrodo, na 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 na. Praeities ženklai ir ateities svajonės, iliuzijos kerai ir dirbtinis grožis, viskas bus gerai, net kai aš nebūsiu. Bet prašau, kas nors užrakinkit rūsį. Aš rašau dainas, kurių nereikia niekam, ir barstau mintis nerandančias savo vietas, viskas ką darau, skausmas be paguodos, gal laikas baigta. Kartais taip atrodo, na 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 na. Aš rašau dainas, kurių nereikia niekam, ir barstau mintis nerandančias savo vietos, viskas ką darau, tik skausmas be paguodos, gal jau laikas baigti, ką? Kartais taip atrodo, na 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 na. Tai tiek šį vakarą, berniukai ir mergaitės.